Labadiena, jūsų dėmesio tikisi svarbiausi šio pirmadienio įvykiai ir jų apžvalga. Tų įvykių iš tiesų yra nemažai. Viena svarbi naujiena, kad Lietuvoje šiandien šiek tiek švelninamas karantinas, tai tikrai keliausime ir į prekybos centrus ir susisieksime su kultūros meno įstaigų vadovais pasidomėti, kaipgi sekasi atnaujinti darbą. Kita svarbi tema yra ta, jo konstitucinis teismas nusprendė, jog tiesioginiai mero rinkimai Lietuvoje netitinka konstitucijos. Apie tai ir laidoje, ir žiniuose, o žinia šiandien pristato Jovita Vitkauskis. Sveika, Jovita. Gerą dieną. Taip, iš tiesų pradėsime nuo šios naujienos. Ir iš tiesų, kaip pagalvojau, jau du kartus vyko tiesioginiai merų rinkimai, na, bet konstitucinis teismas paskelbė, kad tai prieštarauja pagrindiniam šalies įstatymui ir šis nutarimas įsigaliotų 2023 metų gegužę. Na ir tarsi nuo tada vėl būtų grįžtama prie anksčiau buvusios tvarkos, kai buvo renkamas meras. Tiesa, visa tai dar gali būti pakeista, jeigu Seimas pakeistų konstitucijos nuostatas ir įtvirtintų būtent ten tiesioginius merų rinkimus. Tai išgirsime ir pirmuosius komentarus apie tai. Bus ir abejonės apie tos pasikeitusias karantino sąlygas ir visgi šiandien, kadangi pradeda darbą prekybos centrų viduje esančios parduotuvės, tai kolegos nufilmavo, kad prie prekybos centrų eilės jau formavosi dar prieš darbo valandas. Na, greičiausiai prisikaupė reikalų ir daiktų, ką reikia nusipirkti. Taip, taip. Taip pat šiandien jau bus galima nueiti ir į kino teatrus ar teatrus mažus renginius. Tiesa, į tokius renginius, į kino teatrą galima bus patekti tik su medicininėmis veido kaukėmis arba su respiratoriais. Ir iš tiesų organizatoriams teks pasirūpinti, kad tikrai visi patektų ten tik su reikalingomis apsaugos priemonėmis, taip pat nebus niekur pardavinėjamas maistas ir taip pat organizatoriai turės užtikrinti, kad ir kino teatre niekas nevalgytų savo atsinešto maisto, na, kurio negali įsigyti tenais vietoje. Taip pat naujienos iš užsienio, tai bado streiką kalėjime paskelbęs Aleksejus Navalnas yra perkeliamas į nuteistiesiems skirtą ligoninę. Tačiau pasak Rusijos kalėjimų tarnybos esą tiesiog vitaminų terapijai, tačiau Navalno negalintys pamatyti bendražygiai ir gydytojai įtarė, kad iš tiesų Aleksejaus Navalno būklė jau galbūt ir yra kritinė. Na ir dar apie koronaviruso pasaulyje, tai štai Jungtinėse valstijose jau daugiau kaip pusė šalies paskiepyta bent vieną vakcinos dozę. Ir be abejonės bus ir daug kitų naujienų, štai Australija ir Naujoji Zelandija atvėrė skrydžius viena kitos gyventojams, tad pažiūrėsime ir kaip iš ten. Žinios visai netrukus. Kalbant apie konstitucinio teismo sprendimą dėl tiesioginių merų rinkimų, tai visai netrukus mano kolegos kalbins Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen iškart po žinių pokalbis su ja apie tai, kaip Seimas, šios kadencijos Seimas ketina reaguoti ir kaip keisti tą mero rinkimų tvarką arba bandyti keisti konstituciją. Taip pat šį sprendimą aptarsime ir su profesore Toma Birmontene, buvusio konstitucinio teismo teisėja. Kaip ir minėjau, mes kalbėsimės apie karantino laisvinimą, kalbėsimės su Nacionaliniu operos ir baleto teatru, ar jie pasirengė, tiek artistai, tiek turbūt kitas personalas, atverti duris, surengti spektaklius ir koncertus. Šiame teatre tikrai labai nedaug vietų galės būti užimta, apie tai taip pat pasikalbėsime. Kalbant apie tarptautinės aktualijas, tai žinoma, aptarsime praėjusį penktadienį, Lietuvoje jau buvo šeštadienis, Raulio Castro paskelbė sprendimą trauktis iš Kubos komunistų partijos lyderio pareigų. Castro era Kuboje tarsi baigėsi, ką tai gali atnešti šiai valstybei, domėsimės. Taip pat kalbėsime apie tarptautinės aktualijas su politologu Linu Kojala. Čekija paskelbė išsiunčianti 18 Rusijos diplomatų, kuriuos praktiškai vadina agentais iš savo šalies. Rusija praktiškai atsako tuo pačiu, neįleisdama Čekijos diplomatų į šalį. Ar tai reiškia tam tikro flirto tarp Čekijos ir Rusijos pabaigą? Išaiškins politologas ir taip pat apie svarbų drebinantį įvykį praktiškai Europos futbolą. Prestižinės Europos futbolo komandos nusprendė kurti superlygą, tai supykdė Europos futbolo vadovus, taip pat ir kai kurias komandas. Apie tai, ką tai galėtų reikšti net ir mūsų šalies futbolai, pasidomėsime taip pat dar šią valandą. Likite kartu, o dabar žinios.
įstatymo nutarimą, jog Lietuvoje vykstantys tiesioginiai merų rinkimai prieštarauja konstitucijai. Tiesiogiai merai buvo renkami 2015 ir 2019 metais ir Konstitucinis teismas išaiškino, jog iki šiol išrinkti tiesiogiai merai gali pabaigti kadencijas, tačiau 2023 metų gegužę jau turėtų būti renkami arba kitaip, arba tiesiog pakeitus Konstituciją. Mano kolegė Milda Vilikanskytė dabar yra Seime ir šią temą kalbins Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen. Labas Guoda, laba diena LRT televizijos žiūrovai. Taip, Konstitucinio teismo sprendimas aiškus ir dabar visų akys krypsta į Seimą, nes Seimas ir turi apsispręsti, ar ieškos ir ras politinės valios keisti Konstituciją, kad Lietuvoje tebegaliotų ir tebegalėtų vykti tiesioginiai merų rinkimai, ar ieškoti kitos sistemos, galbūt grįžti prie ankstesnės. Apie visą tai ir kalbuosiu su Seimo pirmininke Viktorija Čmilytė Nilsen. Pone Nilsen, pirmiausiai, ar jums tikėtas Konstitucinio teismo sprendimas? Kokio jūs laukiate išaiškinimo? Šis sprendimas nebuvo netikėtas. Dar 2014 metais balsuojant dėl įstatymo buvo kilę tokių abejonių, ar nebus išvelgta prieštaravimo Konstitucijai ir na, šiandienos sprendimas sudėjo visus taškus. Tačiau mano supratimu tai nėra priežastis sakyti, kad buvo padaryta klaida, nes mes per tuos 6 metus pamatėme, kad tiek didėjo žmonių aktyvumas savivaldos rinkimuose ir taip pat palaikymas tiesiogiai rinktiems merams yra, na ir tai sistemai naujai yra pakankamai didelis, pakankamai aukštas visuomenės tarpe. Jūsų matymas, ką Seimas šiuo klausimu bandys daryti? Ar ieškoti na, tų galimybių keisti Konstitucijos tą straipsnį? Kokie keliai? Mano supratimu, na, visų pirma, akivaizdu, kad nei viena sistema nėra tobula. Yra pliusų ir yra minusų. Tačiau aš visgi pasisakyčiau vertindama visas aplinkybės už tai, kad mes čia Seime ieškotume plataus sutarimo ir siektume keisti Konstituciją, na, pašalindami tą prieštaravimą. Taigi aš kviesiu visų frakcijų seniūnus, politinių jėgų atstovų sėsti prie bendro stalo, ieškoti tinkamos formuluotės ir būtent to plataus palaikymo, kurio tikrai reikia tam, kad būtų surinkti reikalingi balsai, tam, kad būtų pakeista Konstitucija. Taip, šiai pataisai reikia konstitucinės daugumos Seime, tai yra 94 Seimo narių balsų ir 2 kartus. Ar šiame Seime su dabartinė valdančioje koalicija su opozicija įmanoma rasti tiek balsų 2 kartus? Mano supratimu taip, žinoma, nesinori užbėgti įvykiams už akių, reikia diskutuoti su visų politinių jėgų atstovais, tačiau klausimas yra labai svarbus ir nors terminas yra duotas pakankamai ilgas, tai yra iki 23 metų, mes, manyčiau, jau turėtume nieko nelaukdami pradėti diskusijas tarp su visomis frakcijomis ir mano supratimu toks kelias yra teisingas, nes grįžti prie senos sistemos būtų visgi žingsnis atgal. Kaip, vat, jeigu per 2 metus nepavyktų rasti to sprendimo, nepavyktų kažko pakeisti, kaip visuomenė tai vertintų? Kaip tie žmonės 2 kartus iš eilės tiesiogiai rinkė merus, reaguotų? Na, man nesinorėtų kalbėti apie tokią hipotetinę situaciją. Aš visgi tikiu, kad Seimas, esant reikalui, geba ir susitelkti ir priimti svarbiausius sprendimus. Ir čia, manau, yra bendras interesas įvairių politinių jėgų, kad mes pašalintume na, šią tokią susidariusią teisinę problemą ir galų galia užtikrintume, kad ta sistema, kuri iš esmės pasiteisino, kad ji galėtų ir toliau galioti. Žinoma, vėliau galbūt kažkiek taip koreguojant vietos savivaldos įstatymą ir na, tobulinant tvarką, nes žinome, jog yra ir tam tikrų minusų. Yra merų, kurie sako, kad na, tie beveik 50 Seimo narių, kurie 2019 pasirašė tą kreipimąsi į Konstitucinį teismą, na, iš esmės siekia, kad būtų grįžta prie ankstesnės tvarkos, nes nenaudinga galbūt kai kuriam partijom tiesioginiai merų rinkimai. Jūs irgi esate viena iš tų Seimo narių, kuri tuo metu pasirašė. Kodėl jūs pasirašėte, ko tikėdamas iš Konstitucinio teismo?
Žinote, dar 2014 metais, kai buvo balsuojama dėl šio įstatymo pakeitimo, liberalų sąjūdžio frakcija susilaikė tame balsavime, nes tikrai buvo kilę būtent abejonių dėl to, ar taip, kaip jis yra suformuluotas, ar jis neprieštarauja konstitucijai. Ir manau, kad labai svarbu, kad tas aiškumas būtų teisinis aiškumas, kad nebūtų palikta kažkokių ydingo reguliavimo ar pilkų zonų. Tai būtent su tuo ir susijęs tas kreipimasis. Aš manau, kad tai, kad mes gavome atsakymą, vienareikšmišką atsakymą ir dabar galime eiti toliau, galime spręsti, šitą problemą yra žingsnis į priekį. Ir taip mes ir turėtume daryti civilizuotoje demokratiškoje šalyje. Ir Konstitucinis teismas taip pat pasakė, kad jeigu jau numatome tiesioginius merų rinkimus, turėtume kalbėti ir apie kadencijų skaičių, kaip yra su Respublikos prezidento rinkimais. Čia taip pat gali būti na, jau platesnių derybų klausimas ar imti, nežinau, to paties prezidento kadencijų limitą. Nebejotinai, tai būtų derybų klausimas, diskusijų klausimas. Šią sekundę, šią minutę sunku duoti galutinį atsakymą, tai vėlgi reikėtų kalbėti su visomis politinėmis jėgomis, nes kaip ir minėjau, tam, kad būtų pasiekti pakeitimai, reikia, na, iš esmės, visų beveik politinių jėgų palaikymo. Ačiū Jums labai. Kalbėjome su Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen. Taigi, Konstitucinio teismo sprendimas dėl tiesioginių merų rinkimų yra aiškus. Dabar savo sprendimas, savo pataisas turi daryti Seimas. Gruodą grįžtame į studiją. Dėkuoju tau, Milda Vilikanskytė, tiesiogiai iš Lietuvos Respublikos Seimo, o aš tą pačią temą noriu kalbinti buvusią Konstitucinio teismo teisėją ir Mykolo Romerio universiteto dėstytoją profesorę Tomą Birmontienę. Labą dieną, profesorė. Labą dieną. Nebejoju, kad daliai žmonių, mus žiūrinčių ir girdinčių šį Konstitucinio teismo sprendimą, kyla klausimas. Seimas sprendimą, jog merai Lietuvoje bus renkami tiesiogiai, priėmė 2014 metais. Mes juos rinkome tiesiogiai 2015 ir 2019 metų rinkimuose. Ir štai po praktiškai 7 metų Konstitucinis teismas išaiškina, jog tai netitinka pagrindinio šalies įstatymo. Ar neturėtų būti taip, kad na ir prieš Seimui, imantis Seimui tokių iniciatyvų, net ir to paties Konstitucinio teismo teisėjai jau siunčia oficialius, neoficialius signalus į parlamentą, sakydami, gali būti, kad netitinka, o galbūt jau ir aiškiai konkrečiai netitinka. Norėčiau pasakyti, kad tuo metu, kai buvo diskutuojama dėl tokio įstatymo ir dėl tiesioginių mero rinkimų, tai tikrai euforijos buvo daug, bet jeigu pasižiūrėtume, ką tada kalbėjo įvairūs ir savivaldos teisės specialistai, taip pat ir konstitucinės teisės specialistai, tai aišku, matėme ir daug kas iš mūsų abejojame vis tik tai, ar tokia tiesioginė mero rinkimų tvarka atitinka konstituciją. Ir norėčiau atkreipti dėmesį, kad Konstitucinis teismas ir anksčiau sprendė įvairių savivaldos klausimus. Tačiau šis klausimas taip jau atsitiko, kad laikė, na, labai atitrūko nuo to momento, kai jau pradėjo veikti tokia nuostata. Ir šiuo metu štai tik tai 2019 metais politikai tai yra jau kreipėsi į Konstitucinį teismą su tuo klausimu, ar tikrai tokia merų rinkimų tvarka atitinka Konstituciją. Taigi suprantama, kad kurį tai laiką tokia, na, teisės nuostata, kurią galbūt atskiri specialistai ir abejojo ar jos konstitucingumu, tačiau jinai buvo taikoma ir, na, tokių galbūt platesnių diskusijų ir nebuvo, bet štai, va, 19 metais vis tik tai Seimo nariai kreipėsi į Konstitucinį teismą ir iškėlė tokią abejonę, ar tikrai be konstitucijos pataisos gali būti tiesioginiai mero rinkimai. Jeigu mes kalbame apie Konstitucinio teismo sprendimą ir apskritai, ar Konstitucinis teismas aiškinosi, kaip jis aiškinosi šį klausimą. Aišku, platesnė diskusija bus tada, kai mes galėsime perskaityti visą jo nutarimą, kai jis bus oficialiai patalpintas Konstitucinio teismo dokumentuose. Dabar iš to, kas buvo paskelbta ir iš tos diskusijos, kurie apskritai vyko, manytume, kad Konstituciniam teismui visų pirma turbūt kilo didelė abejonė, ar tikrai
Konstitucijos nuostata, kuri nustato, kad savivaldos teisė gyvenimą per atitinkamas savivaldybių tarybas ir taip pat konstitucijos nuostata, kad savivaldybių tarybos sudaro jai atsakingas institucijas. Ir čia, aišku, iškyla klausimas dėl, ne tik dėl mero rinkimų, tiesioginių mero rinkimų, bet taip pat iškyla ir klausimas, kad tuo pačiu metu meras yra ir tarybos narys, ir taip pat, na, lyg ir, sakytume, pagrindinė vykdomoji institucija, pagrindinė tokia sprendžiamoji institucija. Ir štai va šių dviejų funkcijų sutapatinimas ir tai, kad vienas ir tas pats asmuo tuo pačiu metu yra ir vykdomoji, ir tarybos institucija, tai aišku, turbūt konstitucinis teismas taip pat išvelgia čia neatitikimų konstitucijų. Profesorė, bet aš ir toliau noriu klausti apie tai, kaip pasimokyti galbūt, na, gal galime pavadinti ir šios klaidos, kad nesikartotų mūsų šalyje galbūt tam tikri įstatymų pakeitimai, kurie prieštrauja konstitucijai. Ar galėtų patys konstitucinio teismo pirmininkai, galbūt teisės ekspertai, konstitucinės teisės ekspertai, o kitas dalykas, Seimas turi ir teisės departamentą, siųsti signalą politinius sprendimus priimantiems Seimo nariams, kad tikėtina ar taip prieštrauja konstitucijai. Konstitucija rašo šiek tiek kitaip, negu jūs dabar sprendžiate. Čia susiduria teisės ir politikos, tokia, sakyčiau, klausimas ir sandūra, teisės ir politikos sandūra ir kas yra stipresnis. Tai teisė ir ar konstitucinės teisės specialistai, ar kurie kiti specialistai, tikrai jų nuomonės, manau, kad yra vertinamos. Tačiau vis tik tai politinis procesas ir ne tik Lietuvoje. Tai yra būdinga, na, ir visoms, ir taip pat ir demokratinėms valstybėms, kad politinis procesas neretai nulemia tam tikrus sprendimus ir štai tų sprendimų patikra ateina tik tai daug vėliau. Patys konstituciniai teismai, jie tikrai negali iš anksto kažkokias tai nuostatas nurodinėti arba spręsti dėl vieno arba pasisakyti, net ir viešai pasisakęs, bet kuris konstitucinio teismo teisėjas, ne tik pirmininkas, turėtų nusišalinti nuo šio klausimo sprendimo konstitucinėme teisme. Taigi konstitucinis teismas... Paklausti svarbų dalyką, ar galėtų būti, kad dėl to konstitucinio teismo išaiškinimo, kurie nors kadencija galbūt baigia ar tebe dirbantys savivaldybių tarybų nariai, galėtų kreiptis dėl tam tikros, pavyzdžiui, žalos atlyginimo, nes motivuodami, kad jų teisės nebuvo lygios kitų tarybos narių, tai yra merų teisėms, nors konstitucija tarsi nurodo, jog jie yra lygia teisiai. Antras dalykas, dėl tam tikrų sprendimų teisėtumo, ar galėtų taip pat kas nors kreiptis, ką savivaldos yra priėmusios? Na, dėl lygiateisiškumo, tai čia reikėtų skaityti gal plačiau konstitucinio teismo doktriną. Mano asmeniu manimu, kad šiuo atveju nelygiateisiškumas nulėmė, bet būtent tai, kad konstitucija yra tiesiogiai pasakyta, kad vis tik vykdomasias institucijas formuoja pati taryba ir kad taryba sprendžia visus klausimus. Dabar dėl to, kokios šia pasiekmes, ar galime ginčytis, ar negalime ginčytis, tai norėčiau pasakyti, kad vis tik tai merai šiuo metu išrinkti, jie ir toliau vykdo savo funkcijas. Ir kaip ir Konstitucinis teismas šiame nutarime pažymėjo, kad jo oficialus sprendimas, šio Konstitucinio teismo oficialus nutarimas bus paskelbtas tik tai 2023 metais, gegužės mėnesį. Taigi iki to laiko visi teisės aktai, kurie šiuo metu yra, nors jie ir pripažinti prieštaraujančiais konstitucijai, formaliai jie galioja. Konstitucinis teismas apskritai priimdamas tokius sprendimus, kai akivaizdžiai susiduria su pasiekmėmis, o čia tikrai yra rimtos pasiekmės tokio nutarimo, kad tikrai daugelį teisės aktų reikia keisti, na ir apskritai, kad nekiltų chaosas. Tai savo nutarimus, jisai, aišku, nutarimų skelbimą gali ir šį kartą nukėlė į ateitį. Taigi aš manau, kad tai yra labai išmintingas sprendimas. Ir tokio sprendimo, tai, kad jis yra iš tikrųjų nukeltas į ateitį ir kad nesukėlė dabar kažkokio mums chaoso, kur mes apskritai nežinotume, ką daryti. Tai tokiu atveju vis tik tai dabar vėlgi į politikų rankas patenka klausimo sprendimas ir politikai, tai yra Seime, turėtų svarstyti konstitucijos pataisas. Dabar dėl kažkokių tai tokių atsakomybės klausimų ar dėl sprendimo, tai norėčiau pasakyti, kad nei merų sprendimais, nei tarybos sprendimais abejoti vien dėl to, kad Konstitucinis teismas paskelbė tokį nutarimą, tikrai nereikėtų.
Nes konstitucinis teismas apskritai taip žvelgia į visus teisės aktus, jo sprendimai, jie labai retais atvejais, ir čia tikrai ne tas atvejais, kai jie galėtų galioti atgal, tai yra į praeitį. Konstitucinis teismas, spręsdamas dėl teisės aktų konstitucingumo, vis tik tai jis vadovaujasi ir prezumpcija, kad kol nepriimtas sprendimas, kol šis klausimas neišspręstas, teisės aktas atitinka konstituciją. Aš dėkuoju Jums, profesorė. Dėkuoju Jums, profesorė, už komentarą. Kalbėjome su buvusia Konstitucinio teismo teisėja Toma Birmontene apie Konstitucinio teismo sprendimą, jog tiesioginiai mero rinkimai mūsų šalyje prieštarauja Konstitucijai ir arba turi būti priimta Konstitucijos pataisa, arba merai ir toliau turi būti renkami netiesiogiai. Sprendimas įsigalios 2023 gegužę. Dabar laidoje trumpa pertraukėlė, po kurios tęsime laidą kitomis aktualijomis. Jauna karalienė pasitinka iššūkiai. Šiandien švelnėja mūsų šalyje karantinas ir be prekybos centrų, į kuriuos mes keliausime kitą valandą, vėl gali vykti meno, kultūros, kitokie renginiai, žinoma, su tam tikrais ribojimais. Kalbant apie kultūros meno renginius, tai žiūrovai galės užimti tik sėdimąsias vietas, leidžiama užpildyti ne daugiau kaip 30% salės, bet taip pat ir ne daugiau nei 150 žiūrovų galės stebėti renginius. Bilietai turės būti platinami elektroniniu būdu arba užtikrinant žiūrovų registraciją. Taip pat visi žiūrovai vyresni nei 6 metų turės būti su kaukėmis. Apie tai, kaip šią žinią pasitinka Nacionalinis operos ir baleto teatras, aš noriu klausti šio teatro vadovo Jono Sakalausko. Sveiki, ponė Sakalauskai. Sveiki. Kai kurios kultūros įstaigos, žinoma, komercinės netgi skaičiuoja, apsimoka ar neapsimoka su tokiais ribojimais tikrai nepilno salės užpildymo atverti duris. Ar Nacionalinis operos ir baleto teatras leidžia savo skaičiuoti, ar vis dėl to žino taip žiūrovų lauks? Tai yra du klausimai. Pradžioje norėčiau pradėti nuo to, kad mes labai laukiam atidarymą. Tebūnie tas atidarymas yra nedidelis. Ir kad leido, kad ir nedideliais žiūrovų skaičiumi patekti į teatrą. Mums tai yra gyvybiškai svarbu. Aš manau, kad menas, apskritai, senos menos teatras neegzistuoja be žiūrovų. Jisai jam reikalinga žiūrovus. Ir tai, kad mes atsivėrėm, tai yra labai labai svarbus momentas, kurio tikrai labai ilgai laukiam. Sekantis klausimas, kiek mes galėsime rodyti tokių režimų spektaklių, kokio didumo spektaklių galėsim rodyti. Tai jau apie tai turbūt nemažai kas yra užsiminę, kad 150 žmonių rodant operas arba baletus, na, tą didžiąją formą, na, resursų ilgai neužteks, nes, na, norint, kad opera ir baletas atsirastų ir kad spektaklis būtų nenuostolingas, turi būti bent jau 780 žmonių, bet dar sėkiai pasikartosiu, esam sukūrę ir kūrėme specialias programas, ir tikrai dalį spektaklių pradžioje, kad ir, na, iš to nebus pelno, bet manome, kad yra gyvybiškai svarbu visuomeniai matyti meną, matyti kultūrą, ypatingai turėti galimybę patekti į operos ir baleto teatrą ir kažkaip ištrūkti iš izoliacijos ir su kultūra grįžti po trupučiuką į normalų gyvenimą. Ne tik turbūt publikai svarbu, atlikėjams ne ką mažiau svarbu. Noriu klausti, ar atlikėjai, muzikantai, šokėjai nesijaučia šiek tiek galbūt ir praradę formą, galų gale ir ar nesibaimina. Ir čia turbūt taip pat galėčiau paklausti ir apie skiepus, galbūt jūs kaip, na, irgi tam tikrą funkciją visuomenėje vykdantis artistai, menininkai gaunate tam tikrų privilegijų, išimčių ir jau dalis, bent jau pavyzdžiui, artistų yra paskiepyti. Bandysiu viską nusekliai atsakyti ir pradėkime nuo to, kad forma tikrai stengiamas palaikyti. Ir bet kokia... Deja, atsiprašome už ryšių nesklandumus, regis praradome Joną Sakalauską, Nacionalinio operos ir baleto teatro vadovą. Tikiuosi, kad dar pavyks su juo susisiekti, bet dabar tuomet sveikinusi su savo kolege Živile Raškauskaitė. Sveika, Živile.
Ir šiek tiek atitrūksime nuo karantino ir pandemijos reikalų ir kalbėsime apie Kubą. Praėjusį penktadienį Kuboje, Lietuvoje jau matyt buvo šeštadienis, Raulis Castro pranešė, jog traukėsi iš Kubos komunistų partijos lyderio pareigų, Rauliui Castrui 90 metų. Jis pakeitė šiose pareigose savo brolį Fidelį Castro. Živilė, tai Kubai reiškia Castro šeimos eros pabaigą. Su kokiomis nuotaikomis Kuba sutiko šią žinę? Išties galima sakyti, kad tai yra Castro šeimos eros pabaiga, bet daugelis tai vertina kaip Castro šeimos evoliucija. Išties valdžia bus perduota, dar kol kas nežinome, kam tiksliai, tačiau manoma, kad valdžia komunistų partijos bus atiduota dabartiniam prezidentui. Ir šio prezidento politika išties yra grįsta Castro šeimos politikos prioritetais, tad manoma, kad labai didelių pokyčių išties nebus. Taip pat ir Kuboje kalbinti žurnalistų žmonės sako tą patį, kad nors tų reformų išties reikėtų, šalyje labai gili ekonominė krizė, tačiau labai didelių pokyčių nesitikima. Pasaulio bendruomenė sureagavo, vis tiek tai yra svarbus istorinis turbūt sprendimas ir žingsnis, ar toks tavo, kaip ir iš tavęs girdėti, toks atsargus realizmas taip pat vyro ir tarptautinėse reakcijose. Taip, iš ties tikriausiai daugelis stebėjo Vašingtoną, nes Kubos ir Vašingtono santykiai iš ties yra ta užsienio politikos dalis, kuri galėtų pakeisti dabartinę padėtį Kuboje. Tačiau iš ties penktadienį kalbėjusi Baltųjų rūmų spaudos sekretorė sakė, kad iš tikrųjų šiuo metu Vašingtono prioritetų sąraše, kalbant apie užsienio politiką, Kubos kol kas nėra. Na ir kol Kuboje nebus ryškesnio posūkio į demokratiją, tol situacija nesikeis. Na ir Joe Bidenas panašu, kad savo užsienio politikos, kalbant būtent apie Kubą, kol kas labai radikaliai neketina keisti, nors per rinkimų kampaniją kalbėjo, kad visgi su Kuba bus bendradarbiaujama šiek tiek šilčiau, panašiai kaip Obamos valdymo laikotarpiu, nes Donaldo Trumpo valdymo laiku, iš tikrųjų Donaldo Trumpo administracija sugrąžino situaciją atgal, vėlgi buvo sustiprintas ekonominis embargas, vėlgi atšaukti skrydžiai, na ir Kuba ir vėl buvo izoliuota. Tačiau Bidenas žadėjo, kad ši izoliacija silpnės, tačiau kol kas tokių ženklų nematome. Ir ta izoliacija Kubai reiškia didelę ekonominę krizę, apie kurią tu minėjai. Turizmas buvo svarbi šalies pajamų dalis, jų praktiškai neliko, ekonominė krizė šalyje tikrai didelė. Taip, dabar vertinant ekonominę situaciją, skaičiuojama, kad tai yra sudėtingiausia padėtis per pastaruosius 30 metų. Na ir neretai vietos gyventojai kalba, kad dabartinė situacija labai panaši į tą, kurią žmonės matė sugriuvus Sovietų Sąjungai, kai išties trūko ir prekių, ir vyravo didžiulis nedarbas. Na ir dabar žvelgiant į praėjusius metus, matyti, kad Kubos ekonomika susitraukė 11%, tai išties didelis skaičius. Taip pat reikėtų prisiminti, kad Kuba importuoja labai didelį kiekį maisto, kuro ir gamybai vartojimų medžiagų. Na ir šis importas krito apie 40%, na, o importuojama iš viso turėtų būti apie 80% maisto, kuro ir gamybai reikalingų prekių. Tai išties tai yra didžiulis smūgis. Ir vaikštant Havanos prekybos centruose matyti tuščias lentynos, žmonės iš tiesų rikiuojasi į eiles, norėdami įsigyti paprasčiausių prekių, kalbant apie maisto produktus, tiek duonos, tiek daržovių, visa tai yra importuojama. Na ir šių prekių trūksta. Žinoma, kalbama apie ekonominės reformas, kalbama, kad ekonomika bus atveriama, kad privatus sektorius bus plečiamas, tačiau iš ties šios reformos vis dar lieka žodinės. Nors ir Raulis Castro apie šias reformas nuolatos kalbėjo, tačiau žmonės sako, kad na, apčiuopiamo pokyčio kol kas nematyti, nors pastaraisiais mėnesiais kalbėta, kad visgi privataus sektoriaus veiklų sąrašas bus plečiamas, tačiau žmonės tikisi, kad verslai šiek tiek įsisuks, tačiau netgi klausantis penktadienį Raulio Castro pasakytos kalbos, ten jis užsiminė, kad visgi labai gilus ekonomikos atvėrimas, liberalizavimas būtų smūgis socializmui, tad tikėtina, kad iš tiesų tokio pokyčio
kol kas nematysim. Na ir prognozuojama, kad visgi ekonominė krizė ir ekonominė situacija Kuboje vis dar sudėtingės. Aš dėkoju tau, Živilė Raškauskaitė, apie Raulio Castro pranešimą trauktis iš komunistų partijos lyderio ir Castro eros pabaigą Kuboje. Na, o dabar bandau dar kartą grįžti pas Nacionalinio operos ir baleto teatro vadovą Joną Sakalauską. Jonai, tikiuosi, mus girdite. Ir tada iškart dar kartą perklausiu, ar jūsų personalas, darbuotojai, artistai jau yra paskiepyti ir ar drąsiai grįž ruošiasi į sceną? Mes tikrai drąsiai ruošiasi į sceną, jau paskutiniai akordai girdisi scenoje ir esam pasiruošę jau penktadienį, šeštadienį startuoti, atsidarius. Taip šį sykį žymiai geriau negu praeitą karantiną, pirmąjį karantiną, vis tik sudarėm sąlygas darbui ir kad ir mažom grupėm dirbome, dėl to forma pavyko išlaikyti ir šiai dieną orkestro forma yra puiki. Taip pat ir baleto forma yra tikrai, tikrai puiki ir aš manau, žmonės išvys puikius koncertus. O kalbant apie skiepus, tai mes nesam prioritetiniai grupiai, esame kaip ir visi kiti Lietuvos gyventojai, žmonės, kuriems virš 65 gali skiepytis, taip pat žmonės, kurie dirba ir pedagoginį darbą, o teatre, kaip žinia, meno įstaigose visą laiką yra žmonių, kurie dirba pedagogais universitetuose, akademijose arba muzikos mokyklose, na tai dalis žmonių pagal įvairius prioritetų sąrašus jau yra pasiskiepiję, bet šiai dienai persirgusių ir gausių skiepų žmonių skaičius nėra didesnis negu 20% mūsų teatre. Taigi tikrai norim skiepytis, tikrai laukime to momento, kada galėsime visi pasiskiepyti. Manau, didžioji dauguma nori skiepytis ir išreiškia tokį norą. Na, aišku, visą laiką yra tų, kurie galbūt abejoja šių skiepų nauda, bet na, tokių teatre yra na, mažuma. Pone Sakalauskai, šiandien nukeliavau į teatro internetinį puslapį, tikėdamas rasti galbūt laisvų bilietų. Ir supratau, kad tai turbūt bus misija neįmanoma, vien todėl, kad turbūt dalis spektaklių dar vis bus atkeliami iš praeitų metų ir bus siūloma tiem žiūrovams, kurie jau iš seniau turi bilietus. Mes perkeliam žmonėms, kurie turėjo bilietus iš praeitų metų, perkelsim tuos pačius spektaklius, jie ateinantį sezoną ir aišku, kad jiems bus pirmenybė ir prioritetas, bet tikrai manau, į ateinantį sezoną vasaros renginius tikrai bus galima nusipirkti bilietų. O dabar, taip staigiai paskelbus tą mūsų atsinaujinantį sezoną ir turint tokį didelį apribojimą, noriu priminti, kad teatro didžioje salėje telpa 1500 žmonių. Šią dieną galime priimti tik 150 norinčiųjų. Tai natūralu, kad paskelbus pirmą žinią apie tai, kad rodysim baleto galo koncertą, per keletą valandų ne vieno bilieto nebeliko. Bet aš esu įsitikinęs, kad greitų metų skelbsime kitus renginius ir tikrai turėsite galimybės patekti į operos ir baleto teatrą. Tiesa, žiūrovai, teatro lankytojai turi žinoti, jog jeigu gerai suprantu vyriausybės nutarimą, kaip ir kino teatruose jokių užkandžių ir maisto negali būti, tai karšto šokolado taip pat per pertraukas operos ir baleto teatro žiūrovai negalės išgerti. Turbūt, kad šis iki negalės išgerti, na, lauksime galbūt vienodinti ar kitokių palengvinimų, nes be karšto šokolado daug kas neįsivaizduoja apsilankimo teatre, bet turbūt šį savaitgalį tos galimybės nebus. Sakalauskai, iškart noriu paklausti, ponė Sakalauskai, noriu paklausti, bet kai kas buvo, na, tarsi rekomendacija buvo nedaryti pertraukų tam, kad žmonės nesibūriuotų. Operos ir baleto teatre tai turbūt būtų neįmanoma. Na, iššokti 2 valandas yra na, tiesiog fiziškai neįmanoma. O teatre dėja žmonės neįpratė matyti spektaklių 40 ar 30 minučių ilgio. Na, visi žmonės tiek ilgai laukia spektaklio, nori, na, nors trumpai pasidžiaugti tom akimirkom teatre, kadangi teatras pastatytas, na, daugiau negu 1000 žmonių yra, na, teatre 20 tūkstančių kvadratinių metrų bloto, nekalbant apie kubatūrą, gigantišką, taigi tas 150 žmonių yra, na, geriausiai atveju 1/7 to, ką galima užpildyti. Tai, na, manau, kad galės net ir per pertrauką žmonės leisti saugiai laiką,
manau, per pertraukas, jeigu bus geras oras, netgi išeis turbūt ir į lauką prasivaikščioti per tą vienintelę pertrauką, kuri bus. Ir manau, kad tikrai galėsim dirbti saugiai. Na, aišku, tos koncertinės salės, kurios neturi tiek vietos, tai turbūt tos pertraukos, matyti, kad bus nepageidaujamas. Ir manau, koncertų organizatoriai tai kažkaip spręs. Bet operos ir baleto teatras šiuo atveju turi galimybę saugiai, net ir pertraukos metu, sutalpinti savo žiūrovą. Artimiausias renginys jūsų teatre? Šį šeštadienį nepapasakotos istorijos. Baleto galo koncertas. Tai ištraukos iš baletų, kurie dėl karantino dėje nepamatė dienos šviesos, buvo surepetuoti, bet jų neišvydo. Taigi tos ištraukos bus parodytos, grieš mūsų simfoninis orkestras, kuris dar nori priminti yra puikios formos ir baleto artistai, kurie įsilgė scenos, ilgai repetavė šią programą, taip pat galės pamatyti ir visus mūsų teatro dirigentus. Taigi, laukia išskirtinis renginys, labai gražus šventinis. Pone Sakalauskai, labai trumpai vasarą įprastai būna teatrams atostogų metas. Ar neketinate kaip tik paversti darbymečiu šios vasaros? Taip jau planavome savo darbus, kad turėtume daugiau laiko ir galimybių dirbti ir vasarą. Vasarą esam sugalvoję vasaros sezoną, kuriame nusimatant tokios netgi dvi serijos renginių. Viena tai yra tai, kas vyks valdovų rūmose. Ir po atvirų dangumi bus baletų ir operų premjeros, koncertiniai operų atlikimai. Ta informacija tikrai pateiksime šiek tiek vėliau, bet birželio antroje pusėje, liepos pradžioje, vyks toks susitikimas su mūsų žiūrovais atvirose erdvėse. Taip pat esame paruošę kitų programų, kaip opera Trak, opera Sunkvežimis arba Zarzuelo programa, spektaklis, su kuriuo pasirodysim ir teatre, ir už teatro ribų, tikiuosi, daug Lietuvoje. Aš ir vėl atsiprašau už techninius nesklandumus. Kalbėjome su Lietuvos nacionalinio operos ir baleto teatro vadovu Jonu Sakalausku apie tai, kad nuo šiandienos leista atsiverti teatrams, kino teatrams, taip pat kitiems renginiams vykti, tačiau labai ribojant žiūrovų skaičių. Girdėjome, jog bilietų į artimiausio šeštadienio galą koncerto operos ir baleto teatre jau nebėra. Visai netrukus mūsų eteryje žinios, tad likite su LRT. Dokumentika. Per jo valdytoja Ina Augulienė papasakos, kokiomis nuotaikomis jie pradeda darbą. Tai laba diena. Laba diena. Na ir sakykite, šiandien jau atsidaro, ar visos parduotuvės pradeda dirbti, ar visi laiku viską spėjo tinkamai pasiruošti? Didžioji dauguma parduotuvių jau pradėjo vykdyti veiklą. Yra keletas neatidarytų parduotuvių, bet manau, greitų metu matysim visiškai atidarytai pilnai prekybos ir pramogų centrą. Ir kokiom nuotaikom pradeda darbą žmonės? Iš tikrųjų, pirmiausia, tai labai didelė atsakomybė. Žinant visą pandeminę situaciją, tai labai stengiamės atsakingai į šitą atlaisvinimą žiūrėti ir imamės visų saugumo priemonių ir net rekomendacijų. Tai vat, vienas iš esminių tų dalykų lankytojų srauto kontrolė, kad 50 kvadratinių metrų bendro prekybos centro ploto, tai pasididinome ir apsaugos kiekį, kad iš karto galėtų identifikavus, kad jau artėjame prie nurodyto skaičiaus uždaryti įėjimus ir tada taip reguliuotume srautą. Taip pat vėdinimo padidinimas. Tai va, matosi langai atverti net viršui. Jo, tai ačiū dabar šitam laikui, kad iš tikrųjų galim tai daryti. Tai laikom atvirus stoglangius visą laiką. O dar plus yra vėdinimo sistema, tai stengiamės kombinuoti ir maksimaliai vėdinti patalpas. Ar darbuotojai spėjo visi išsitestuoti, nes buvo tokių kai kuriuose miestuose nuogastavimų, kad labai didžiulės eilės gal nespės ir vien dėl to negalės pradėti dirbti? Taip, buvome girdėję ir mes tų nuogastavimų ir nuomininkai iš tikrųjų jau šiek tiek anksčiau išgirdę tą žinią, jau rūpinosi tuo skambino, bet mes irgi savo veiksmais ėmėmės tokių priemonių, kad COVID testavimo punktą įrengėme šalia OZO, ant žeminėje aikštelėje, tai visi spėjo išsitestuoti ir visi saugus šiuo metu.
aš dabar dairausi žmonių, man netrodo čia labai labai daug. Kaip jūs patys laukiate, kiek čia jų ateis, neateis šiomis dienomis, ar jų tiesiog žmonės patys saugojasi ir mažiau vaikščios, kaip jūs manote? Vis tiek darbo dienomis tik tai dirbti galėsite. Manau, kad šiuo metu, kadangi yra dar pati pradžia, tai tas žmonių skaičius yra, kaip įprasta, pirmadienį šiek tiek didesnis. Matyti didesnio lankytojų srauto laukiame vakare. Tai tada jau tam būsime pasiruošę tam pikiniam metui. Laukiame gal, kad bus didesni kažkiek srautai, nes tikrai gavome labai daug žinučių, skambučių. Žmonės teiraujasi, kada atsidarys, ar tikrai visos parduotuvės atsidarys. Tai susidomėjimas yra didelis, bet stengsimės įgyvendinti visus saugumo reikalavimus ir pasitikti juos saugiai. O labai įdomu, dėl kurių parduotuvių labiausiai susirūpinę buvo žmonės, ko jiems trūksta drabužių, avalynės? Iš tikrųjų, daugiausiai klausimų drabužių, po to kitas klausimas avalynės, o tada jau visa kita, bet drabužiai vienvaldžiai lyderiai. Ar nebuvo tokio noro ilginti darbo laiką vakare? Mes šiek tiek pailginom, nes šiuo metu, kai dirbom iki 8 valandos, dabar dirbsim iki 21. Ir tada stebėsim, kokia yra situacija, jeigu bus poreikis, tada ilginsim matyti ir iki 22. Bet šiuo metu norim pastebėti visgi, koks tas poreikis yra. Ar jisai yra realus, tikras, ar tik tai gal kelių dienų. Ar nėra apmaudo, kad savaitgaliais negalite dirbti? Žinot, aš manau, kad šiuo metu šitoj situacijai tas kompromisinis sprendimas vyriausybės ir verslų yra visus tenkinantis ir aišku, kad savaitgalį turi ženklę dalį ir žmonės mėgsta atvažiuoti savaitgalį apsipirkti, bet manau, kad jeigu viskas klostysis gerai, tai netruks atleisti ir savaitgaliais. Ar pasikeitė jūsų nuomininkai, parduotuvės kokios nors, ar yra kas išėjo, ar yra kas naujai ateina, būtent dėl pandemijos? Yra keletas nuomininkų, kurie pasitraukė iš OZO būtent dėl šitos situacijos, bet šitą pandemiją mes irgi išnaudojom ganėtinai sėkmingai savo atsinaujinimui, tai baigėm įrengti baseiną OZE. Stengiamės eiti koja kojon ir tą pandemiją, tą sąstingį išnaudoti tikslingai, kad jau, kai jau galėsim atsiverti, tai tada pilnumoj. Ir kiek mėnesių nedirbo parduotuvės? 4 pilnai, šiek tiek truputėlį daugiau, ten gal keletą dienų, o pramogų segmentas, tai nuo lapkričio 7, tai jau jie 6 mėno eina uždarymo. Ir kino teatras šiandien atsidaro? Ne, kino teatras atsidarys maždaug po kelių savaičių, nes jiems reikia pasiruošti repertuarą, susidėlioti irgi su kino distributoriais, matyti tam tikrus, kokius kinus jie galės turodyti, tai porą savaičių dar teks lukterti. Tai ačiū Jums, tai OZO turto valdytoja Ina Augulienė. Na, o aš sveikinuosi iš Panevėžio prekybos centro Rio, kuriame taip pat pradeda šiandien dirbti visos parduotuvės. Šalia manęs prekybos centro vadovė Vilma Paškevičiane, su kuria ir pakalbėsime apie tai, ar iš tiesų atsidarė visos parduotuvės ir kaip tam ruošiasi. Sveiki, Vilma. Sveiki. Na, sakykite, tai ar visos parduotuvės šiandien pradėjo vykdyti veiklą? Praktiškai visos, keletą turėjo šiokių tokių nesklandumų. Tie nesklandumai yra susiję su darbuotojų testavimu, kadangi pakankamai ilgos eilės ir rezervacijos buvo nukeliamos netgi savaitę į priekį. Tai tos kelios parduotuvės, kurios nesugebėjo to padaryti, atsidarys keliom dienom vėliau. Kaip prekybininkai ruošiasi šiai dienai? Ruošiasi iš tikrųjų labai atsakingai, labai kruopščiai. Aišku, ir kolekcijas turėjo sukeisti, nes nedirbom tikrai labai ilgą laiką. Tai tų iššūkių tikrai buvo ir sugebėjom kažkaip. Minėjote, kad testavimas čia šiek tiek kai kuriems prekybininkams pakišo koją. Na, o ar nebuvo tokios galimybės prekybos centruose, tarkim, atlikti testavimą? Tokių užklausų mes negavome, kadangi dauguma prekinių ženklų yra tarptautiniai ir labai stiprus, tai, sakykime, jie šitą organizavosi centralizuotai. Kaip žmonės priėmė šią dieną, kaip sakykite, ar užplūdo nuo pat ryto jau, ką pastebėjote? Tikrai taip, žmonės išsiilgė, bet tikrai labai sąmoningai, atsakingai, laikosi atstumų, tai tikrai dėl to problemų jokių nėra. Ar jau buvo besibūriuojančių jų dar prieš atidarant prekybos centrą? Deja, nepastebėjome.
Na, kaip jūs dabar pastebite, na, prie kuriųgi parduotuvių vat, daugiausiai eina klientai? Tai tikriausiai labiausiai yra išsilgtos prekės, tai drabužiai, avalinė, kosmetika, tai daugiausiai prie šitų sakyčiau. Šios parduotuvės, kurios duris atvėrė šiandien, jos negalės vykdyti veiklos šeštadienį ir sekmadienį. Na, sakykite, o kiek yra tokių parduotuvių, na, kurios karantino metu prekybos centre įsirengė atskirus įėjimus, na, ir joms visgi bus leista dirbti šeštadienį ir sekmadienį? Taip, tai tokių parduotuvių yra apie 7. Ar planuoja daugiau prekybininkų, ar sulaukėte tokių prašymų? Šiai dienai tokių galimybių nebeturime, kad galėtume sudaryti tokias galimybes. Tai dirba tik tie, kurie jau ir iki šiol dirba. O kur yra įrengti šie įėjimai atskiri? Tai įvairiai ir evakuaciniai yra panaudoti, netgi rampos, sandėliai, pro kurios galima patekti į prekybinės patalpas. Ačiū Jums už pokalbį. Priminsiu, kad kalbėjomės Panevėžio prekybos centre Rio. Grįžtame į studiją. Na, čia metas aptarti tarptautinės aktualijas. Čekija išsiunčia 18 Rusijos diplomatų po to, kai paaiškėjo, jog Rusijos žvalgyba siejama su 2014 metais Čekijos kariuomenės amunicijos sandėlyje įvykusiais įtartinais sprogimais. Po šio Čekijos sprendimo Rusija nusprendė nebeįleisti į šalį 20 Čekijos diplomatų. Mes šią situaciją aptarėme su politologu Linu Kojala. Sveiki, pone Kojala. Sveiki. Ar galima sakyti, kad tam tikras flirtas tarp Čekijos ir Rusijos baigėsi? Iš ties, Čekija buvo viena iš tų ES valstybių, kuri norėjo dialogo su Rusija, kuri matė tame prasme, kuri visuomet kalbėjo, kad galbūt sankcijos yra šiek tiek per griežtos, bent jau prezidentas nuolatos apie tai Čekijos užsimindavo, bet dabartinė situacija turbūt yra dar vienas iliustratyvus pavyzdys, kad vis tik tai problemos kyla pirmiausiai ne vakaruose, kalbant apie santykius su Rusija, bet Rusijos elgesyje ir daugybė pavyzdžių dėja, bet nepalieka terpės konstruktyviems santykiams. Pone Kojala, keliaukime prie kitos temos, tai yra Rusijos ir Baltarusijos santykiai. Lukašenka laukiamas Maskvoje. Kokios pagrindinės jūsų susitikimo temos manoma bus? Pirmiausiai turbūt abiems lyderiams svarbu pademonstruoti bendrystę. Tai yra, kad jie iš esmės sėdi vienoje valtyje, kalbėdami apie vakarus, kurie esą kelia nuolatinę grėsmę ir neva Rusija ir Baltarusija yra tos šalis, kurios nuo tos grėsmės bėga arba bando atsilaikyti jai. Nes turbūt su to susijusi ir Lukašenkos pastarųjų dienų tezė arba frazė, kuri neturi jokio realaus pagrindo, kad jį buvo kesinamas arba planuojamas pasikesinimas į Lukašenką, kurį neva organizavo slaptosios Jungtinių Amerikos valstijų tarnybos. Tai vėlgi iliustracija to, kad bandomas kurti naratyvas arba pasakojimas, jog vakarai nori pavergti Baltarusiją, jog vakarai nori pakeisti Rusiją ir šios šalis tik tai ginasi nuo tos žalingos įtakos, tai ko gero bus labai svarbus šios susitikimo aspektas. O pačių šių dviejų šalių santykiai vis gilesnė integracija? Iš ties, nepamirškime to fakto, kad jau kelis dešimtmečius iš esmės yra kalbama apie bendros valstybės idėją ir daugelyje sričių tas valstybės kūrimas, bendros valstybės kūrimas yra pasistumėjęs į priekį, ekonominė, politinė, karinė integracija šių dviejų valstybių jau dabar yra pasiekusi labai aukštą lygį, bet dabartinė situacija ir nestabilumas Baltarusijoje ko gero sudaro prielaidas tos integracijos gilinimu. Tai ir šiame susitikime ko gero bus kalbama apie konkrečius aspektus, na, dabar diskutuojama daug apie mokesčių sistemos harmonizavimą ar kitus gana techninius aspektus, bet ilgainiui ko gero galutinis sprendimas visgi priklausys nuo pačios Rusijos, ar jinai nori spausti Baltarusiją ir formaliai paversti ją savo, na, tam tikrą prasme guberniją, ar palikti tokią pseudo legitimę Baltarusijos teisę būti nepriklausoma valstybė. Pone Kojala, Joe Bidenas paskelbė, kad metas nutraukti ilgiausiai trunkantį karą ir atitraukė karius iš Afganistano. Kodėl šis sprendimas toks ir dabar? Turbūt simboliška, kad Joe Bidenas tikisi karius išvesti iki rugsėjo 11-osios, tai yra šių metų rudens, kuomet bus minima, na, gana liūdna, turbūt 20 metų karo sukaktis. Tai Joe Bideno pagrindinis argumentas ir yra šis, kad mes esame Afganistane labai ilgą laiko tarpą, mes investavome į beveik trilijoną dolerių, mes praradome daugybę amerikiečių gyvybių, mes ieškojame politinio sprendimo, bet visgi situacija šalyje išlieka ne tokia, kokios mes norėtume, vadinasi, mums reikia keisti strategiją.
strategija. Ir vien kartojimas, jog turime likti Afganistane, antraip kils dar didesnis nestabilumas, nebėra toks įtikinantis. Mes turime keisti savo politiką ir tą darome būtent nuspręsdami atitraukti karius. Jo labiau, kad iš esmės juk tą darė ir Donaldas Trumpas. Tai yra, Bidenas su Trumpu beveik dėl nieko nesutarė, o dėl to, kad reikėtų išvesti karius iš Afganistano, iš esmės politika tokia pati. Ir ponia Kojala, pabaigai aš noriu netikėtą galbūt, nes ne politinę, bet jums tikrai labai aktualią temą paliesti, tai yra futbolą. Mes žinome, jog, na, galima sakyti, supurti Europos futbolo pasaulį sprendimas praktiškai pačių geriausių elitinių Europos futbolo klubų sprendimas kurti atskirą, gana uždarą superlygą. Tai yra 20 komandų superlyga, 15 komandų joje žaistų nuolatos, be jokio galimybės iškristi ir nebepatekti į ją. Kai kas sako, kad tai yra, na, futbolo piramidės sudrebinimas. Kaip jūs tokį sprendimą vertinate? Turbūt kaip ir kiekvienas futbolo gerbėjas labai jautriai priemo tokias žinias, nes futbolas yra grįstas rezultatais, komandoms sekasi, kartais nesiseka ir nuo to turi priklausyti jų buvimas turnyruose arba nepatekimas į juos. O dabargi elitiniai klubai nori sukurti tokią uždarą sistemą, kurioje nebūtų nei galimybės pakilti iš esmės, nei galimybės iškristi, nes tai leistų konsoliduoti pajamas. Vadinasi, finansinis argumentas yra vienas iš kertinių, bet dėja visi kiti, tai yra sportinis principas, tai yra klubų artumas su jų vietinėmis bendruomenėmis, galiausiai nacionaliniai čempionatai, kurie sukūrus tokią lygą taptų apskritai antrarūšiai, yra nustumiami į šalį. Tai deja, tos tendencijos ko gero neveltų ir sukėlė tokią kontroversiją, bei, aš sakyčiau, gana vieninga visų netgi ir tų klubų, kurie ketina dalyvauti Superlygoje, gerbėjų kritišką reakciją. Aš dėkuoju Jums. Rytų Europos studijų centro vadovas ir futbolo gerbėjas Linas Kojala buvo su mumis, bet mes tą futbolo temą iš tiesų ir toliau plėtojame. Tadas Paškevičius su manimi kartu. Sveikas, Tadai. Aš jau šiek tiek užsiminiau, jog tai, na, būtų praktiškai atsvara ir konkurentas visiems dabar vykstantiems įvairiausiams prestižiniams futbolo turnyrams Europoje. Daug prestižinių klubų, Londono, Manchesterio, Madrido, Turino pasirašė norinti žaisti Superlygoje. Mūsų futbolo federacijos prezidentas sako, kad tai būtų griovimas ir purtimas Europos futbolo pamatų. Tai yra bandymas tarsi sukurti elitinę futbolo lygą, bet nebūtinai ji taptų elitinė, nes net ir kai kurie tie geriausi klubai būna sezonų nerodo tokių gerų rezultatų, kokių iš jų tikimasi. Na taip, bet čia ir yra futbolo grožis, kad kiekvienas klubas gali susimauti, pavyzdžiui, tokie klubai kaip Arsenalas ar Tottenham Hotspur, kurie yra tarp tų Superlygos įkūrėjų, jeigu tokia tik lyga vis dėlto bus, jie šiuo metu net nepatenka į ketvertuką Anglijoje. Jie yra tos komandos, kurios nepatektų į čempionų lygą. Pavyzdžiui, tas pats Arsenalas labai seniai jau žaidė čempionų lygoje. Na ir na, tas elitiškumas tikrai keltų klausimų, tačiau jeigu jie sugebėtų sukurti tokią lygą, jeigu jie sugebėtų konsoliduoti tos pinigus, tai ir jiems nebūtų pasipriešinta, tai vis dėlto tai taptų elitiniu čempionatu. Na, to tikrai negalima paneigti. Na, kaip pavyzdžiui, NBA yra krepšinėje, na, joks kitas turnyras negali prilygti NBA. Tačiau, na, to kaina yra labai didžiulė ir turbūt tai yra daug svarbiau negu tai, kad būtų vienas čempionatas, kuriame tarsi ir žaistų elitiniai žaidėjai, tačiau jisai nebūtų toks konkurencingas, koks yra dabartinis futbolas ir galų gale tai taip pat atneštų labai daug žalos visai futbolo piramidai. O tai kas pastumėjo priimti tokį sprendimą, tuos tikrai prestižinius futbolo klubus, kodėl neužtenka, tarkim, čempionų lygos? Na, galbūt pasituosiu Manchester United komandos buvusį kapitoną, legendinį žaidėją Gary Neville. Jis dabar dirba televizijos apžvalgininku futbolo. Jo atsakymas buvo labai paprastas – godumas ir gopšumas. Tai yra pinigų noras, vis dėlto tuos didžiosius klubus daugiausia kontroliuoja įvairūs užsienio verslininkai, kuriems yra visiškai nusispjauti ant ilgamečių klubų tradicijų, kuriems yra visiškai nusispjauti ant komandų gerbėjų. Ir na, tai nėra tiesiog iš piršto laužti mano teiginiai.
BBC vienas žurnalistas teigia iš savo šaltinių sužinojęs, kad tie klubai, kurie įkūrinėja šią lygą, Anglijos fanus laiko tik legacy fans, tai yra paveldo arba palikimo gerbėjais, ir tuo metu jie dabar koncentruojasi į ateities fanus, kas tikriausiai be didesnių abejonių yra Azijos arba Jungtinių Amerikos valstybių rinkos. Taip pat svarbus dalykas, kad nežinau, pavyzdžiui mintį, atsiprašau. Gerai, Tadai, eikime prie kitos minties, tai yra reakcijos. Europos futbolo federacija griežtai pasakė, kad jeigu tokia lyga bus sukurta, joje žaidžiantys žaidėjai negalės dalyvauti jokiuose, pavyzdžiui, Europos futbolo čempionatuose, jokiuose jos organizuojamuose turnyruose. Vadinasi, praktiškai sankcijų kalba ir grasinimų kalba kol kas vyksta bandymas stabdyti tą superlygos kūrimą. Tikrai taip. Na, tiesa, šiandien dar FIFA paskelbė, kad jie bandys vykdyti ramės derybas, bet panašu, kad gali taip ir nebūti. Jeigu abi pusės laikysi savo principingų pozicijų, tai na, mes matysime tokį karą sporte, kokio dar nėra buvę. Mačiau, yra vedamos aliuzijos ir su krepšiniu, kur yra tas karas tarp FIFA ir Eurolygos, tačiau na, tai yra nesulyginami dalykai, tai yra nepalyginamos pinigų sumos. Ką FIFA žada šiuo metu, tai yra uždrausti šiems klubams rungtyniauti nacionaliniuose čempionatuose, nes jie nepaisant to, kad kūrė šią lygą, jie tarsi ir nori tik tais nedalyvauti čempionų lygoje, tačiau nori dalyvauti nacionaliniuose čempionatuose. Tai FIFA norėtų jiems tą uždrausti. Taip pat yra žadamos milžiniškos baudos, yra 50-60 milijardų klubui. Ir dar vienas dalykas, kas turbūt taikomas į žaidėjų, žaidėjus yra uždrausti tiems žaidėjams žaisti pasaulio ir Europos futbolo čempionatuose už savo rinktinės. Na ir vis dėlto daugumai žaidėjų, nu, tai yra garbės reikalas ir klausimas, ar jie tikrai norės parsiduoti už tai. Tai kaip visą tai susiklostis, jeigu nei viena pusė neatsileis, na labai sunku prognozuoti, tačiau jeigu abi pusės neatsileis, tam futbolui, koks yra dabar Europoje, bet kokiu atveju jis galas. Dėkui tau. Tadas Paškevičius apie sprendimą Europoje dalies prestižinių klubų kurti atskirą super lygą, futbolo super lygą, ir tai sulaukė didelės kritikos iš Europos futbolo federacijos, vyksta posėdžiai ir bandymas sutarti, kad tokia atskira lyga prestižinė uždara nebūtų kuriama. Dabar laidoje trumpa pertraukėlė, po kurios dar pratęsime pokalbius ir reportažus. Likite kartu. Natūraliai šarminis vanduo Akvilė, kuriame supažindinsime jūs su auksinių scenos kryžių laureatais, kūrėjais įvertintais už geriausius scenos meno kūrinius sukurtus 2020-aisiais. Ir pradedame nuo pažinties su aktore Aiste Zabotkaite, pelniusi auksinį scenos kryžių už Alisos vaidmenį to paties pavadinimo režisieriaus Antano Obcarsko spektaklyje, sukurta nacionaliniame dramos teatre. 24 aktoriai – tai pirmasis didelis pagrindinis vaidmuo, už kurį iš karto buvo įvertinta. Pati aktorė apdovanojimą vadina tiesiog sėkme. Auksinį scenos kryžių pelnė Aistė Zabotkaitė. Tai yra mano pirmasis didelis vaidmuo ir šiaip labai labai netikėta, kad mane apdovanojat, labai labai ačiū, nes aš dar labai labai esu jauna aktorė ir man labai labai pasisekė, kad esu įvertinta, kad galiu dirbti darbą, kurį myliu. Jūs atsisakot manęs, nes jūs nežinot atsakymą į mano klausimus, jūs abejojate. Žurnalistai laukia konferencijų kambaryje, jūs rankate. Gerai. Jūs labai gailėsite šitą sprendimą. Atsimdama auksinį scenos kryžių už geriausią moters vaidmenį Alisa to paties pavadinimo spektaklyje, aktorė Aistė Zabotkaitė ne kartą kartojo, kad jai pasisekė, jog buvo įvertinta. Ar tikrai šis apdovanojimas tik sėkmės dalykas? Aišku, aš kai gavau pagrindinį vaidmenį spektaklyje ir svajodavau, o kaip čia bus fainai, jeigu nominuotų, o jeigu laimėčiau, kaip būtų fainai, bet nu, aš čia šitus dalykus svajojau prieš pusę metų prieš Alisos premjerą ir tada atsidėjau darbui ir tada tas karantinas. Ir kai sužinau, kad esu nominuota, man jau buvo daug ir man iš tikrųjų, aš ir
Ir kai žmonės sveikino, net ir kai nominuota buvau, man, nu, aš tikrai jaučiuosi, kad man labai pasisekė, nes pirmas dalykas pasisekė, kad man spektaklis pateko tarp tų nedaug spektaklių, kurie buvo išleisti iš vis šitais metais, kad atėjo komisija, kad jai patiko ir kad dar esu įvertinta už tai ir dar su tokiom aktoriam koviausi dviem. Ir mes stovėjom su Danutė Kuodytė ir aš galvojau, nu, nu, užtenka man, aš atėjau su jumis iki čia ir kažkaip galvojau, kad Danutė tikrai vertesnė už mane, nes nu, visokių būna ir ženklų prisigalvoji, kad va jau negausi, tada nebebus darbo ten, arba vat, nukryžiuota bus jauna ir va pamirš kažkaip ir visokių. Nu ir kad pirmas mano didelis vaidmuo ir aš gaunu kryžių, ne tai, kad man jau užteko, sakau, nominacijos, tai man tikrai buvo, kad man pasisekė ir aš dabar dar galvoju, kad man pasisekė tiesiog. Tai aš sprendimu iš viršaus nuo šiol Salah Abdeslam atstovauju aš. Apie aktorės profesiją Aistė sako nesvajojusi, nors būdama moksleivė lankė dramos būrelį, planavo rinktis psichologijos arba teisės studijas. Lemtingas buvo moksleivių festivalyje pamatytas filmukas apie studijas muzikos ir teatro akademijoje. Tuomet sako pajutusi, kad būtent tai ir norėtų veikti gyvenime. Alisa iš tiesų nuo šiol atstovauja Salah Abdeslamą. Mane dar augino tam būrelių aktorius Tomas Erbrėderis. Mes Jurbarke buvom ir ten toks aktorius Arnas Ašmanas, kuris tuo metu buvo antram kurse, rodė filmuką apie gyvenimą LMTA. Kaip jiem ten linksmo, kaip jie ten visokius saltus daro, juokiasi, vaidina. Ir aš žiūriu ir sakau, taigi savo, taigi Aistė, taigi čia tu nori būti, ką tu čia savo meluoji. Ir tas ir buvo, kad aš jau esu žmogus, kuris visai greit apsisprendžia. Ir aš taip ilgai neapsisprendžiau, ką aš noriu daryti gyvenime iki 12 klasės. Tai kad kai atėjo tas, kad o gal čia pabandyk tiesiog pirmiausia, nes tik to dabar ir nori. Ir tas buvo iš karto aišku. Ir kažkaip pasakiau tėvam irgi, kad aišku, tėvai ten buvo pradžioj prieš, o Jėzus, tai būsi be pinigų, nabagi. Sunki ir profesija, viską. Ir pats Tomas man sakė, ne, nestok, nestok, ne, ne tau. O paskui sakiau, pabandysiu dabar įstot, nes dabar tik šito ir noriu. Jeigu neįstoju, tada kitais metais nebandau viskas. Nu ir įstojau. Aukštį! 24 Aistė Zabotkaitė yra sukūrusi vaidmenų kelių teatrų spektakliuose. Be Elisos nacionalinėme dramos teatre, kitame Antano Obcarsko spektaklyje Vojcekas. Taip pat nacionalinio Kauno dramos teatro spektakliuose Elektra pirmeiviai, o vieną pirmųjų vaidmenų sukūrė valstybinėme jaunimo teatre. Būdama studentė, savo kurso vadovo režisieriaus Vido Bareikio spektaklyje Pasirinkimas. Dabar Aistė repetuoja naujausiame Oskaro Koršunovo spektaklyje pagal Mariaus Ivaškevičiaus distopinę pjesę Miegantys. Pasirinkimo prisiminus ir ką darau va dabar. Aš visus personažus per save kuriu. Man tiesiog reikia tas paimti tas savo savybės ir jas iškelti į viršų. Aš visą laiką, nu tikrai, ir kai būna aktorinės užduotis ten ar apsiverkti, ar nusijuokti, ar kažką čia galvoti, visą laiką darau taip, kad aš tose aplinkybėse, o iš to susikuria kažkoks personažas, personažas ateina iš teksto, kaip sakiniai dėliojasi. Maja, pavyzdžiui, ten pop žvaigždė pamaivo, jinai ten pradžioj tokia patosiška ir oi, kaip čia viskas. Ir to yra pas mane. Aš kartais ir pati būna, kad namie kažkaip ten super kažką ten suvaidinu ar surėkiu ir suprantu, kad nu kol kas mano tokia praktika, aš aišku nedaug praktikos turėjus, bet kol kas visi personažai ateina ir kažkaip iš manęs ir ateina. Aistė pabrėžė, svarbiausia nesudėvinti šios profesijos, tiesiog dirbti savo darbą, kuris kartais juodas, kartais pakilus. Pirmam kurse gal buvau truputį sudievinus šitą dalyką, kad o, čia aš būsiu aktorė, čia aš nešiu kažkokią žinę. Taip, man yra gera, kai man, pavyzdžiui, po mano spektaklio parašo kažkas, kad jį palietė ir aš jam kažkaip perdaviau. Bet tai vis tiek yra darbas tiesiog, tai yra profesija ir man atrodo, nereikia jos sudievinti ir jinai būtent yra skirta tokiems žmonėms, kurie negalvoja apie tai, kaip apie kažkokią misiją pasaulyje. Nes nu, tu per viską turi praeiti, turi daryti ir juodą darbą, kur tu ten vaidini masofkį kažkokioj ir kartu su visais lauki, repetuoji. Nu, taigi išprotėt gali, jeigu galvoji, kad čia tavo misija dabar ir tu čia turėsi kažką pernešti žiūrovui, bet tu tuo metu nesi scenui ir tiesiog dar 4 valandas neįsi scenui ir ten vieną žodelį gal pasakysi. O aš tiesiog dirbu savo darbą, kartais jis būna juodas, kartais jis būna labai pakilus
Bet vis tiek namie grįžęs tu sutinki žmonės, kurie, pavyzdžiui, sutinku savo draugą, mylimai, kuris dirba visai kitur. Ir aš numetu viską, nes aš turiu su juo šnekėti, kaip tau sekėsi diena. Aš nesakysiu, aš šiandien ten atradau, žinok. Jeigu jis manęs paklaus, tada aš pasakysiu, bet nu, tu turi grįžti į gyvenimą ir kažkaip ir kitose dalykuose. Man atrodo, yra ir svarbesnių dalykų negu teatro profesija. O tu toks piktas? Aš nepiktas. Nusivylęs? Nusivylęs. Dariu. Nu tai tik teatras yra. Nu tu per daug įsigilini į visą šitą procesą, ar tu supranti? Tai jeigu čia yra tik teatras, tai ką tu čia pati tada veiki, ką? Kam tau čia visko reikia, jeigu čia yra kažkas tik? Na ir dar laidos pabaigoje nusikelkime į Dzūkiją, kur į pelkes paleisti natūraliai iš kiaušinių išsiritę baliniai vėžliai. Kaip jie atkeliavo apskritai į Dzūkiją ir kiek dar jų bus paleista tame regione, domisi mano kolegė Rūta Lankininkaitė. Labadiena Lietuva. Pavasarinė saulė išviliojo ir balinius vėžlius ir šiandien jie buvo paleisti į vandenį. Apie tai, kiek jų yra, kaip peržiemojo baliniai vėžliai, žino Metelių regioninio parko direkcijos ekologė Inga Čitavičienė. Tai sakykit iš tikrųjų, kaip čia dabar šiemet peržiemojo tie vėžliukai, kiek jų turėjot ir kaip čia jiems sekėsi žiemą. Turėjome žiemai paliktus tris dėtis. Visos trys dėtys labai sėkmingai peržiemojo, buvo jiems palankios sąlygos, sniego danga stora. Iš trijų dėčių vėžliukų buvo net vienoj dėti 14, antroj 14 ir trečioj 11, tai 100% visos dėtys buvo gyvybingos. Ir šiandien mes sėkmingai tuos vėžliukus surinkome ir paleidome jau tiesiai į vandens telkinį, kur dabar jie saugiai, kur galėjo juos suvalgyti ir paukščiai, gervės, gandrai, garniai, taip pat puola labai ir miškinės skruzdės dar. Tai apsaugojome nuo šių nepalankių sąlygų juos. Auga balinių vėžlių populiacija, kiek dabar maždaug jų yra čia jūsų apylinkėse ir apskritai, kada galėtų atvažiuoti iš zoologijos sodo baliniai vėžliai irgi apsigyventi čia pas jūs? Mūsų Metelių regioninio parko teritorijose galėtų būti jau netoli ir 1000 populiacija, nes seniau būdavo suskaičiuojama apie 300-500, bet jau mes esame paleidę net 660 vėžliukų paaugintų. Tai manome tikrai, kad jie sėkmingai gyvena ir ta populiacija tikrai didėja. O baliniai vėžliukai iš zoologijos sodo sulauksime birželio mėnesį. Bet greičiausiai na, eiliniam gyventojui pamatyti balinį vėžlį, tai yra na, didelis stebuklas? Galima pasakyti stebuklas, nes mes specialistai tai žinome, kur tie baliniai vėžliai gyvena ir tai yra sudėtinga juos pamatyti, nes jie labai bijo žmogaus trikdymo, žmogaus girdi žingsnius, tai mes iš toli su žiūronais stebime, kai jie šildosi ant kupstų, medžių stubrių, tada geriausia juos pamatyti. Tai ačiū, Ingai Čitavičienė, ji yra Metelių regioninio parko direkcijos ekologė, Ramūnas Krugelis, jis yra šio parko direkcijos vadovas. Baliniai vėžliai gyvena tik pas jūs. Kuo ypatinga jūsų apylinkė, kad čia yra palanku baliniams vėžliams gyventi? Pietų Lietuva yra šiaurinė balinio vėžlio arealo riba ir būtent šitose teritorijose, bet kokie, sakykime, net nedideli temperatūros ar klimato sviravimai, jie gali turėti lemtingą reikšmę būtent visai tai populiacijai. Tai ta sėkmė, dirbant su vėžliais mūsų, nu, jinai mus labai džiugina, nes čia matome labai ekstremalių reiškinių ir ta sausra dabar, ir netipinės žiemos, jos visos įtakoja tų vėžlių gyvenimą ir už tai jie čia beveik buvo išnykę. Nors iš tikrųjų didžiausia balinių vėžlių problema buvo net ne klimatas, o būtent žmogaus įsikišimas, kaip ir daugeliu atveju, tai yra, kada žmogus savo veikla, su melioracija, su karjerai, su keliais, sunaikino paprasčiausiai balinių vėžlių buveinės ir jų kiaušinių dėjimo vietas. Tai, tai dabar mūsų vienas iš darbų, taip, vienas darbas, viena užduotis, tai yra sustiprinta populiacija vat, šitais jaunikliais. Ir kitas pagrindinis darbas, tai yra atkurti, kiek įmanoma, tas balinių vėžlių buveinės ir išlaikyti geros būklės, kad jį galėtų gyventi patys.
Greičiausiai ne veltui baliniai vėžliai yra įrašyti raudonąją knygą ir yra nykstanti rūšis. Iš kitos pusės kalbant, šiandien paleista būtent šioje vietoje. Pelkėje, į kurią, tiesą sakant, teko ir mums šiek tiek įkristi. Tai sakykit, ar ta pelkė, kiek jinai palanki būtent šitiems jauniems vėžliukams? Tai vėžliukams jinai labai palanki, ypač šiuo metu, kada vandens nėra daug, vandens lygis kada nedidelis, nėra plėšrių žuvų, kas irgi didelė plėšri žuvis su malonumu suvartoja tą vėžliuką pietoms. Tai kada šitų nėra, jau atkrenta vienas priešas ir jie ten saugiai turi kur pasislėpti, mitybinė bazė gera, yra daryti tyrimai. Tai čia puikios sąlygos, vat, saulutė pašildys, vanduo greitai sušils, kada nedidelis sluoksnis. Ir jie ko puikiausiai vikrus bus ir eis maitintis jau dabar. Ar jie ir gyven šioje pelkėje? Na, priklausys nuo sąlygų, galbūt dalis pasiliks, bet kiti greičiausiai išeis kitur iškot vandens kitų telkinių. Kur galima pastebėti neįtikėtose vietose tų balinių vėžlių Dzūkijoje? Kada prasidėjo sausra, ypač praeitais metais, tai buvo galima ir rankelio surasti, tai kada jie pradėjo migruoti link vandens telkinių. Tai vėlgi mes akciją čia paorganizavom ir paprašėm atidžiai vairuoti visų, tai gavom keletą atsiliepimų, kad žmonėms savaitgalio kelionė baigėsi tuo, kad jie išgelbėjo tą balinį vėžlį nuo kelio patraukė. Tai dar vienas, ką norėčiau paprašyti, tai tuos gelbstint balinius vėžlius, tai jų nereikia vežtis namo, nereikia niekur vežti į balas. Juos tiesiog, jeigu aptinkat, nes dabar kaip tik prasidės netrukus jų judėjimas, tai yra nuo gegužės vidurio iki birželio maždaug vidurio, tai galit netyčia aptikti ant kelio, tai tiesiog reikėtų patraukti į šalį ir padėti. Tai va, to pradėsint apie vietas, kur surasta, tai... Sirijų miestelis, esantis Lazdijuose, gali didžiuotis, esantis Lietuvos balinių vėžlių sostinė. Ir herbe trys vėžliai, ir skulptūrų yra, kviečiam užsukti pasigrožėti. Ir ten dažnam per kiemą nenaujiena, kad balinis vėžlys praeina, ar netgi vykdant statybos darbą žvyro krūvai pradeda kiaušinius dėti. Tai va, tokių susitikimų yra netikėtose vietose. Ačiū. Tai buvo Ramūnas Krugelis, jis yra Metelių regioninio parko direkcijos vadovas. Iš ties, šiandien tokie vėžliukai buvo judrus, pakankamai greitai bėgo nuo mūsų. Labai tikimės, kad jie tikrai išgyvens ir kad dar kiti atkeliaus iš zoologijos sodo ir bus sėkmingai čia išleisti. Ir kaip žinom, tik noriu priminti, kad balinis vėžlys gali gyventi ir 100 metų. Labai susidomėjęs baliniais vėžliais yra Darius Matas, jisai mūsų studijoje, bet ne apie vėžlius, apie socialinius tinklus. Tikrai taip, bet čia irgi galima sakyti, kad ne vienas komentaras ir ne vienas vėžliukas galimai galėtų tarpti, nes iš tikrųjų yra puikios sąlygos rastis komentaram, nes temų yra daugybė. Ir ko gero, kad pati karščiausia šiandien ir labiausia aptarinėjama tema, tai yra Konstitucinio teismo nutarimas, kad Lietuvoje vykstantis tiesioginiai merų rinkimai prieštarauja Konstitucijai, daug labai komentarų, vieni palaiko šį sprendimą, kiti jo nesupranta. Štai politologas Mažvydas Jastramskis netgi ėmėsi aiškinti, ką iš tikrųjų reiškia šis nutarimas, todėl kad buvo labai daug įvairių interpretacijų. Ir Mažvydas Jastramskis rašo, kad ne, Konstitucinis teismas netima tiesioginių mero rinkimų, kaip ir nepasako, kad jie yra blogi, nepaneigia rinkėjų valios, apie šių rinkimų geras pasiekmes dar pakalbėsim. Šis sprendimas reiškia, kad partijos ir Seimas turi ištaisyti dar 2014 metais kreivai šleivai atliktą darbą, kai įkalė vinį į sieną, apsimetė, kad padarė remontą, rašo Mažvydas Jastramskis. Ir daugiau įvertinimų šio sprendimo galima matyti. Štai pavyzdžiui, Romas Sadauskas, žurnalistas, rašo, kad pažeidžiantis Konstituciją carų auginimo savivaldybės eksperimentas baigėsi. Taip jis trumpai atsiliepė apie šią temą. Na, o Seimo pirmininkė Viktorija Čmilytė Nilsen rašo, kad jos nenustebino priimtas nutarimas ir rašo, kad be abejo yra keistinų niuansų ir per pastaruosius 6 metus jie tapo akivaizdus. Tai rizika, kad savivalda gali tapti uždara kunigaikštystė. Daug diskusijų kelia ir merų įgaliojimai, jų santykiai su taryba, kuris merui neturint daugumos tampa labai sudėtingas ir dėl to labiausiai kenčia tos savivaldybės gyventojai. Taip pat Seimo pirmininkė rašo, kad yra pasiruošusi inicijuoti diskusiją ir ieškoti galimybių Konstitucijos pataisai tam, kad šis klausimas būtų vis tik išspręstas. Žiniasklaidos atstovas Raimundas Silencevičius rašo, kad
Na, vis tik jo neįtikina argumentai, kad tiesioginių merų rinkimai prieštarauja konstitucijai, kokie per dideli metų įgaliojimai ir kaip tai merus išskiria iš kitų tarybos narių. Ir rašo, kad prezidentas tiesiog išrinktas taip pat dažnai trukdo dirbti Seimui ir vyriausybei, todėl labiau atitiktų konstitucijos dvasę, jei būtų paskiriamas arba renkamas Seimo, rašo Raimondas Celencevičius. Nida Vasiliauskaitė, filosofija, taip pat rašo, kad jai tai atrodo, jog yra tam tikra prasme apribojamas žmonių gebėjimas rinkti tiesiogiai savo valdžią, bet rašo, kad tokiu būdu greitai nebeliks ir tiesioginių Seimo narių rinkimų ir prezidento rinkimų. Ir taip toliau rašo Nida Vasiliauskaitė, filosofija. Kita tema, žinoma, yra vakcinavimas. Jis atrodė visai pradėjo vykti sklandžiai, mes girdime apie naujas vakcinų siuntas, bet socialiniuose tinkluose pasigirdo nuogąstavimų, kad tas procesas ims vėl stabtels. Taip, ypač tam tikrose grupėse ir štai, kaip rašo strateginių pokyčių konsultantas Gediminas Baulys, šią savaitę vyriausiųjų grupių vakcinavimas gali sustoti, nes pasirinktos taktikos skiepyti visas prioritetinės grupės vienu metu. Ir savivaldybėms atsisakius naudoti, tai yra net nebesiūlant AstraZeneca skiepo vyresniem negu 65 metų žmonėm, skaičiuojama, kad per artimiausias 3 savaitės tęsti proceso neužteks tiesiog paprastai gaunamų vakcinų ir kad didžioji likučių dalis ir būsimi kiekiai turės būti skirimi antrajam skiepui gyventojams, kurie pirmąjį jau gavo. Ir štai, ką paskaičiavo Gediminas Baublys, kas matysis tuo netrukus mano grafike, kurį parodysiu, tai kad per 3 pastaruosius mėnesius antrajam skiepui buvo panaudota 209 tūkstančiai Pfizer ir Moderna dozių, o artimiausių 3 savaičių antrojo skiepo poreikis yra net 171, kiek daugiau tūkstančių, būtent šių dviejų gamintojų skiepų. O štai tokių skiepų nei yra sandėliuose, nei artimiausiomis savaitėmis planuojama gauti. Ir štai grafike matoma šitokia tendencija, kur matome viršuje ribą, koks bus poreikis artimiausiu metu konkrečiai šių dviejų vakcinų gamintojų. Ir tai gali kelti tam tikrą iššūkį, todėl kad reikės tiesiog padengti visus skiepus antrai dozei, o ne pirmai, kurią mes vis tik šiuo metu atrodo, kad dedame pagrindinį kaip ir tokį fokusą, ar ne? O Aidas Kuklevičius, toliau kalbant dar apie vakcinas, pastebi, besidarindamas vienu straipsniu, apie tai, kad apskritai Pfizer, pavyzdžiui, vakcina yra tapusi tam tikrą prasme prabangos preke ir sako, kad štai duok žmogui valią, o jis jau ir iš bet ko pasidirbs statuso simbolį. Tai gali būti viena iš priežasčių, kad būtent šios vakcinos antrajam skiepui gali tekti ir palaukti. Ir dar labai trumpai Marso vaizdai iš paties Marso. Žmoniai pavyko pilotuoti pirmąjį orlaivį. Taip, nuotoliniu būdu yra visiškai istorinis įvykis, apie tai rašo ir teisės technologijų mokslininkas Martinas Mockus, istorinė diena, jis taip pavadino, gali atrodyti nieko ypatingo, kas tai tokio, Marse skrajojantis labai nedidelis sraigtasparnis, tačiau įsivaizduokim, kad Marse yra praktiškai vakumas, yra labai, labai netankus oras, todėl jame judėti yra itin sudėtinga, o kur dar yra oro sąlygos, šaltis, vėjas ir visa kita, tad štai šis sugebėjimas žmonių iš Žemės kontroliuoti Marse pakilusi sraigtasparnį, iš ties šiandien sutiktas milžiniškomis ovacijomis, daugybė lūkesčių ateičiai, kaip tai gali pakeisti tyrinėjimo kosmoso erdvės apskritai. Štai galima matyti, kas darėsi NASA's centrinėje būstinėje po to, kai vis tik pavyko sulaukti sprendimo, kad ne tik kad pakilo, ne tik kad apsisuko, bet ir sėkmingai nusileido ir pasiekė Žemę, kitaip tariant, įvykdė daugybę visų jam keltų uždavinių, štai šis nedidelis sraigtasparnis. Tai buvo labai neilgas skrydis. Jisai pakilo viso labo į 3 metrų aukštį ir skrydis truko apie 40 sekundžių. Štai nežinau, ar matote tokį kart nuo karto pakylantį, praktiškai dabar mums musės dydžio skraidantį aparatą. Tai ir yra tas sraigtasparnis, kuris šiandien ant kojų sukėlė labai nedidžiąją dalį praktiškai mokslininkų. Dėkui tau, Dariau, už socialinių tinklų apžvalgą. Aš dėkoju ir žiūrovams buvusiems kartu. Likite su LRT netrukus 16 valandos žinios. Iki pasimatymo rytoj. Sakoma, nieko nėra tobulo.